Jums turime užduotį. Lingvistinę, odontologinę. Prašau. Mėla Karolina M. Ir Karolina... Dėkui. Na geriau, atplėšti tą, kur nučiupinėtą tu imk. O dėl, bet čia ne tai. Jis labai didelis. Ačiū. Ir dabar čia reikia. Nu jo, ir suskilė. Čia yra odontologinis plėtalas, kuris, kai naini pas odontologą, kad nesusispaustum, nesusičiauktum. Čia priekis. Jo, tu jį turi įsidėti. Kuris priekis, čia priekis. O mes tikrai odo, o ne uro paėmėm. Panašus į tą? Panašus į prokto. Nes tikrai nesumačios tu gal. Tai jis suspaus iš pradžių. Aš dabar labai norėčiau, kad mūsų žiūrovai tiesiog užmerktų akis ir tik tai klausytųsi ir nematytų, kas čia vyksta. Galima nusisukti. Tai sakai, suspaust reikia, ne? Nu, nes atrodo gan didelis, tai kad tilt turi gėti suspaust. Tai galima palaikyti į veidrodį, ne? Tai yra normalus plėteklis, kiekvienas pas odontologo nuėjęs tokį turi įsidėti. Dažniausiai įdėt. Aš suprantu. Galima man vaiką. Mes galim sukarpyti tokį fainą audio failą. Palaukite, iš tikrųjų labai sudėtinga. Tu nebijok. Ko? Tu kad pirmą kartą tokį rankose laikai? Tokį tikrai tai. Ok. Žinai, kito neturiu. O Dieve. Varyk, Karolina, varyk, tau pavyks. O, puikiai. Mes vis dar raginame savo žiūrovus likti užmerktom akim. O! Aš sudėl. Jūs atrodot fantastiškai. Mėla Karolina. Man atrodo, tu praktikavais namie. Ja, čia esu įgimta. Mažulė, klausyk, ką sako tavo draugė. Dėmesio, pirmas žodis. Ką sustinės, vėl tu kas. Dar kartą. Nerodykit. Viskas gerai? Panelė, mes kino nesijuokite. Kapustinis. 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 Valtukas. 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 Kapustinis baltukas. Baltukas? Taip. Pirmas žodis? Kapustinis. Kapustinis baltukas. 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 Drugelis taigi toks yra. Ai, nu. Kapustinis baltukas. Sako, kapustinis baltukas. Nesakiau baltukas. Gerai, antras žodis. Infliacija. Infliacija, čia aišku. Okei. Nesikeik. Hakelonas. Hakelonas. Aš tai girdžiu f***emonas, bet turbūt... Bet turbūt yra pokemonas. Ne, buvo f***emonas. F***emonas? Čia kažkai... Ne, gerai, gerai, pokemonas, kol kas trys. Kol kas trys atsakyti žodį. Tai dabar nuo šiol turėčiau, aišku, sačiausiai. Šitas lengvas. Šitas lengvas? Nu, skvernelis. Tai tu varai iš jūs, nerealiai. Bet Toleikytė nežino jo net normaliai ištarto. Skvernelis. Skvernelis, taip, nes svirnelis. E. Seilės varu. Lak, tai. Nieko tokio. Na, sakyk jie žodį, nerodį. Na, aš nežiūriu, man pašaido. Gerai. Šokas ragičiais. Kas? Turim gerą tūsą. Pagalė, mes kino, jūs puikiai laikotas. Prasme, nepasiduokit. Ne, aš nežiūriu. Polkas ragučiai. Polkas ragučiai. Ačiū Dievui. Ir toliau? Galima aš vieną žodį duosiu. Gerai, tu suradai. Iš pradžių š... Kaip man patinka, kai tu darai... Klausyk, aš kad tu jaustumėsi geriau. Aš irgi tai dariau nepadėjau. Va šitas, vat iš pradžių žodis. Loftistai. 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 Ne? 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 Ne?
Ir viskai. Gali lėčiau. Baptistai. Baptistai. Šia sakyk ir šiais.